netrukus po minutėlės ant šio ledo daugeliu iš čia esančių, galbūt netgi visiems, puikiai pažįstamas numeris Piratai, kurį geriausi ir įtakingiausi pasaulio prodiuseriai įvertino kaip vienu šauniausių numerių pastaraisiais metais. Margarita Drobiazko, Povilas Vanagas. Thank you.
Sako Povilas Vanagas. Ir pasaulio medalių laimėtojai Margarita Drobesko, Povilas Vanagas. Margarita Drobesko, Povilas Vanagas. Dar kartelį, Margarita Drobesko, Povilas Vanagas. Margarita.